Nous sommes le 27 novembre 2013 en Lituanie, dans le village de Vilduklė. Et comment vous appelez-vous? Koks jūsų vardas? Juozas. Kelintais metais jūs esate gimęs? 1929. Ar jūs esate gimęs čia? Čia gyvenu. Ne, čia biškai toliau čia gyvenu, čia panaujai pasistatė. Kuo užsiėmė jūsų tėvai prieš karą? Ūkininkavo. Ar jie turėjo daug žemės? 26 hektarus valdė. Ar jie turėjo daug gyvulių? Nu, laikydavo 8 karves, avių ten apie kokį 10 būdavo, 4 arkliai būdavo, 4 arkliai, nu, prie augliaus to būdavo arklių. Reikdavo birti arkliai visą laiką. Technikas nebuvo. O kiek jūsų buvo vaikų šeimoje? Buvo, tai dabar skaitas, va, brolis, viena sesuo yra Amerikė. Amerikė yra ir, nu, o paskui jau mirusi yra skaitas, va. Ar Viduklėje gyveno vien tik tai lietuviai, ar buvo žydų, rusų, kitų tautybių žmonių? Viduklėje gyveno tik tai lietuviai ir žydai, rusų nebuvo. Ar žydai gyveno daugiau išsibarstę Viduklėje, ar jie gyveno miestelio centre? Miestelio centre gyveno. Miestelio centre viena tik tai toliau buvo, toks pavardį dar atsimenu Faibą, tai ūkininkavo tik tai, iš visų tų žydų viena tik ūkininkavo. Tai visi miesteliai, parduotuvės turėjo sėtusi. Ar jūs gyvenote miestelio centre, ar jūs gyvenote toliau nuo miesto centro? Aš toliau nuo miestelio gyvenau. Mokyklą eidavau į Viduklę kartu su vaikais, su žydų tautybės su vaikais, bendrai. Ar jūs atsimintumėt vardus ar pavardės tų žydų vaikų, su kuriais eidavote kartu į mokyklą? Tų vaikučių sunkiau atsimenu, bet jų tėvų tai labai gerai aš atsimenu, žinai, nes tėvelis draugaudavo, važiuodavo į parduotuvės, apsipirkti, ką jie daugiau parduotuvų, tai atsimenu, tų tai atsimenu. O jūs galėtumėt pasakyti keletą vardų tų tėvų? Fridmanas, Jenkelis vardas, Jenkelis, žinau, Fridmanas pavardė, paskui buvo Faiba. Faiba jau neatsiminsiu, o tiesa. Faiba buvo Aiškis, Zėlikas buvo, kad čia daug buvo jų nemažai, jie sunku atsiminti dabar, klausyk jau, taip jau, visų pavardės jau. Ten daug buvo žydų, nežinau, mažau, miestelė buvo apie 8 parduotuvės, mažas miestelės, jau skaitos jų parduotuvės buvo, paskui kitas lietuvių buvo. Ar jūs visą laiką eidavote į tą pačią parduotuvę, ar jis skirtingas? Iškirtingas eidom, kad pas ne vienodas prekes būdavo skirtas, tas tokias prekes laiką, tai par visas pareidom. O sakykite, ar buvo daugiau žydų parduotuvių ar lietuvių? Žydų buvo daugiau parduotuvių. O mokykla, kurią jūs pradėjote lankyti, ar jinai buvo lietuvių mokykla? Lietuvių mokykla. Lietuviškai jie mokinos vaikai. Bendrai suolė sėdėdavom skaitos maikys, kad jis sumaišydavo, bet jie sakė, kad daugiau savi sėdėdavo skaitos, bendras pamokas jūs tas būdavo. Ar buvo tik tai vienintelė mokykla, ar buvo ir daugiau mokyklų Viduklėje? Vienintelė tai buvo mokykla, vidurinė skaitos mokykla išsilavimo. O kai rusai atvyko 40-aisiais, ar taip ir liko ta lietuviška mokykla, ar jinai pavirto į rusišką mokyklą? Nu tai žinokit jau. Už kartą keitė gramatikas, ten visokias istorijas, už kartą nauji buvo vadovėliai, viskas, na, tai Stalina tik tai buvo, pats pagrindas, kada jau rusai užėjo. O kaip rusai atvyko, ar jūsų tėvai išsaugojo žemės, ar rusai jas konfiskavo? Konfiskavas, su visuomenina, viskas, paskui dalina, skaitos tą žemę, skaitos, nu, kad tri neturėjęs, kur šito žemės gabaliuko. Išdalino, nu, gyvulius taip pat iškompiskavo, jau paliko po vieną karę, laikėm 8 karės, paliko vieną tikrai karvę, jau paskui labai nualina, kad jau skaitos vandindavo, božės jau skaitos jau. Ar jie konfiskavo tas žemės iš karto ar po karo?
Tai po karo, 41 metais, 40 kada užėjo skaitos, tai jau buvo pradėjęs skaitos konfiskuoti, bet jie nespėjo skaitos, karas prasidėjo, o paskui po karo tai visų jau skaitos konfiskavo, kaukozus padarė. Ar jūsų tėvų gyvuliai buvo konfiskuoti prieš karą ar po karo? Buvo prieš karą, po karo tai visai pabaigė konfiskuoti. O sakykit, kaip jie konfiskavo tas gyvulius, jie atidavė juos į kolkozą ar kažkur kitur? O karą tai paskui atidavė į kolkozą, turėjai pasirašyti, atėjai su šautuvus, kitos ne taip paprastai, bet remdavo šautai, jeigu tu nepasirašysi, nepažiūrėti, uždarydavo skaitos į sklepą, parų atsidėdavai, o turėdavo nuolankiai pasirašyti, kad arba siūlydavo Sibirą išvežti vasą. Taip. Ar kolkozas egzistavo prieš karą, ar buvo kurtas po karo? Po karo. Ar žydai turėjo savo žydų bažnyčią ar sinagogą? Turėjo, vidukrė buvo sinagoga, žydų bažnyčia buvo. O buvo tik tai viena vienintelė, ar jų buvo ir daugiau? Viena tai buvo ta bažnyčia, sinagoga, viena buvo. O jūs galėtumėt gal trumpai apibūdinti, ar jinai buvo medinė, ar jinai buvo mūrinė? Buvo mūrinė, mūrinė. Graži buvo ta samagoga, graži buvo bažnyčia. Ar buvo taip pat katalikų bažnyčia? Katalikų irgi taip pat buvo. Gretimui per gatvę buvo, kada jau Viduklės miestelį, jeigu jau žinot klausyką, tai žinot rūtas. O dabar bažnyčia, kai yra Lietuvių, antroji pusė, kanelis tokio yra. Čia dabar parduotų yra, ten to kanelio buvo samagoga. Ar jie turėjo rabiną? Turėjo, buvo. Ar jisai buvo senas ar jaunas? Nu, taip negali sakyti, nes pagyvendė dutinio amžiaus jie buvo. Kai karas prasidėjo, kas atsitiko žydams pirmosiomis karo dienomis? Pirmosiomis karo dienomis pradėjo skaitos rinkti visus žydus, uždarinėti, pradėjo skirstyti, kur jauni, kur seni, kur moteris, kur vyrai skaitos. Va. Tai jaunus. Išvežė į Saksoniją, vat, į Vokietiją, žinau, nuo 18 metų, gerai atsimenu, lik 30 metų, visus to suriko į Saksoniją išvežė, o šitos visus vidutinio amžiaus, į senyvą amžiaus palika čia su moterims skaitos kartu dar, laikinai, taip. O kokie vietoj buvo renkami tie žydai, ar miesto aikštėje, ar kažkur kitur? Renkami jie buvo taip, buvo visi du miesteliai, Namakšų miestelį žinot, Namakšų miestelio suvežė čia žydus, Viduklės, jį uždarė į samagogą, jų, visus uždarė, moteris, vyrus, vaikus jau, kur lika jau, senyvą amžiaus, nu jis tada dabuodavo tas kietos, tai jau nepabėgtų, par langą, dėžysto, ką, tai buvo labai tokie drausmė didelį. O kaip jie rinkdavo tos žydus, ar kas nors ateidavo į jų namus, ar jie patys eidavo į sinagogą? Ai, ne, ten prievarta būdų jie buvo skaitos ją sudaryti, prievarta. Ar jūs atsiminate, kas tos žydus rinkdavo, ar tai būdavo policija, ar tai buvo vokiečiai? Buvo vokiečiai, pagrindė vokiečiai buvo skaitos jau. Pagrindė, buvo, nu į ne, kuris į lietuvis buvo skaitos, bet jau tai daug priverstinai į tas lietuvis, klausi, kad buvo kvalityvas, tai jau, nu, bet jau pagrindė vokiečiai dalyvavo viską, tą darė, šaudyti visus. O jie pradėjo tos žydus rinkti iš karto, kai vokiečiai atvažiavo, ar keletą dienų vėliau? Nu, dar vėliau, kada frontas pajudėjo nuo Dubysos, jie susilaikė parą laiką, nu, tai visus jau tą tik surinko Namakšių ir Duklės visus tos žydus, taip. Dar po kelių dienų, labai greitai. O kai atėjo tų žydų ieškoti, ar žydai su savim pasiėmė kažkokius tai daiktus, ar visiškai nieko? Nieko. Nu, rengi visus tos daiktus, kas turėjo, agrandinėlės moteris, a žiedus viską numausti, viską palika taip savo, kaip stovi, kaip tas. O jie tos papuošalus turėjo palikti namuose, ar įdėti į kažkokius tai maišus? Ar tuos daiktus? Tuos papuošalus visus. Ai, jie niekas nežino, kur jie dėja skaitos, kai jie te dalino savo ten, kur dėja, tai aš jau to tai nežinau vėl. Bet jau nurengti buvo viskas, išieškoti įdomai, iškratyti buvo viskas. O jie ateidavo ieškoti tų papuošalų brandinybių tą pačią dieną, kaip žydai buvo išvežti, ar keletą dienų vėliau?
Ta pačia diena viskas įvyko. Ta pačia diena. O jūs gal pamenat, ar tai buvo vokiečiai, kurie eidavo į tos namus ieškoti brandinybių, ar buvo vietiniai gyventojai? Ne, tai vokiečiai, pagrindė vokiečiai. Žinodavo gatvę, žinodavo namus jau skaitos, jau vokiečiai viską darydavo. O tie kiti žydai iš aplinkinių kaimelių, ar jie buvo atvežami vežimais, sunkvežimiais, ar jie buvo priversti pėsčiomis ateiti tą sinagogą? Ne, buvo atvežami, prievarta atvežami, už toliau visur buvo prievarta atvežami, uždaromi, taip kaip pasakau. Ar tai buvo vokiečių sunkvežimiai, kurie juos veždavo? Jau vokiečių buvo. Lietuvos nebuvo tų sunkvežimių, žinote. Tos mašinos tai buvo daugiau tokie sunkvežimiai. Vežimai ar sunkvežimai? Kaip jis apibūdino? Sunkvežimai buvo dengti. Dengti sunkvežimai, kad niekas nematytų skaitos. Šaukdavo viską, žinau, krekdavo, verkdavo ten. O sinagogai sakydavo, sakykite, jie surinkdavo visus ir vyrus, ir moteris, ir vaikus, ir senus, ir jaunus? Taip, tai visus suvarė paskui prie galo senus ir jaunus, kur skaitos jau. O dabar jūs norėtų čia kažką mums dar daugiau papasakoti, jau dabar galit. Jūs čia sakėt, kad dar pridėsiu. Taip, gerai, papasakos. Matai, žinokit, taip buvo. Juos paskui atskyrė vyrus, tuos, kur liko, kur, sakiau, išvežė Saksonija. O liko tai savo vyru, nu, dikti, sveiki, skaitos jau, nu, lik, sakiau, lik 30 metų jie imdavo. Na ir juos atvarė čia į geležinkelę stotį. Yra geležinkelė stotį, kai skaitos buvo atvežta, kur geležinkelį bėgės deda skaitos švešpalai, mes vadinam. Tai skaitos būdavo krūvas pridėtas, buvo šalonas parvežtas. Aukštai jau tokias malkinės, kai lūgubų sudėta. Tai jos taip nuvargina, kad skaitos vieną krūvą paimti, parneši už kokį 50 metrų, po du, žinai, kai tik sunkiai panežuota, sunkti švešpalai, dviejų latojų turi gerai. Tai sunešdavo tas krūvas, įskirtydavo juos, ten neriedavo jų. Nu, tai įskirtydavo, sunešdavo, aha, negerai čia sako, va, perniškit atgal šitą dabar į kitą vietą, va. Taip, vėliais atgal tas pat, tie kanus privargina, skaitos visą parą, na ir privargina, žinau, į dar varydavo tokia pelkė, būdavo varydavo skaitos. Praustis, maudytis, pelkė būdavo tokie ir apžylusi, tai vanduo tai buvo. Nu gerai, viskas jau varė. Paskui jau ant rytojaus, jos kai nors privargina, ant rytojaus išrengi po vien baltiniais. Skaitos, ar tus baltinius apvilka, nežinau, vokiečiai, ar jie taip tai vienodai, skaitos, baltiniai balti, ilgas kelnas, skaitos, baltas buvo. Nu ir paskui jos čia susuodina, skaitos, keturias eilės buvo, sėdėjo taip pat, du metrai, o tarps nugarą, nu nugaras vėlė, tos eilės buvo, skaitos jau, kai jos matyti, kad nesusikalbėtų, mes jau vaikai buvom, supratom, kad dėl ko, kaip vėlė, o vokiečiai vaikščiodavo per, už nugaras vaikščiodavo, skaitos, automatais, jau čia viskas, jau čia toliau kulkos važiai pastatyti. Na į kasį duobę jau skaitos jie patys savo, skaitos kasį turėjo. Čia buvo duobėje ar ne, kad jie tai buvo susodinti eilėmis? Jie susodinti buvo pagal duobę, net duobė buvo gali, nu kokį 30 metų. Ai, tai čia ant žemės jie taip sėdėjo prie duobės? Ant žemės ir prie duobės, o tai buvo susodinti, taip kelienas sutraukti skaitos, sėdėjo, ne kitaip netisėsi, niekojas ištiesi. Niekojas. Tai jie ant kelių taip buvo atsisėdėjo? Ne ant kelių, šitaip kaip aš dabar sėdžiu, taip ant žemės jie sėdėjo. O sakykite, kaip tie žydai dirbdavo prie geležinkelio stoties, ar būdavo tik vyrai, kurie dirbdavo, ar buvo ir moteris? Vyrai, tik tai vyrai. Moteris buvo samangogo uždarytos jau tuo momentu. Ar jie dirbdavo visą dieną, ar tik tai po pietų? Visą dieną dirbdavo. O vakarys jie grįždavo atgal į sinagogą, ar jie mėgodavo kažkur kitur? Į tą pačią samangogą grįždavo, tą dieną nešaudė jos. Ant rytojaus skaitos va, atgal parvarė skaitose ir skaitos šalia jų kasė duobę, nu negaliu pasakyti, gal jų kartais 8 ar 10 jau skaitos tokia duobė buvo sulipę kasė, va, tokiu momentu. Ir skaitos, o kai buvo jie susodinti čia vaikščiai, vokiečiai už nugaro skaitos, būdavo su tokiu bizūnu, žinai, ba, kaip čia pasakės,
bananų, ne bananų. Par nugarą taukšt, tam duos jie, tai greita, turi kilti iš duobės, jau buvo išmokyti skaitos drausmės. Atgal į duobę, skaitos, tie iš duobės, kur kasi pavargę, į jų vietą, o tie tie kasti turėjo skaitos tą duobę. Va. Taip buvo ta, iš pradžios. Va. O kiek laiko jie dirbo prie stoties, ar tik vieną dieną, keletą dienų, ar keletą savaičių? Tos pabėgis, kur nešiant. Taip. Tai jos ten dirba apie porą dienų maždaug, gal pilnai nedirba, bet jiems jau užteko, jie tiek nusilpo, tad jau paskui galų galiai jau nepanešė jo, to jau, jau turėjo nutraukti tą darbą jau. O jūs gal atsiminat, kiek ten tų vyrų dirbo, 10, 10? Tai skaitos iš viso buvo, taip sakydavo, aš jau nesuskaičiau, nežinau, bet jau taip kalbėjau ten iš tų visų jau tos valdžios, jau ten mes vaikai vydavo, mus toli mes priplendą stovėdom, pasikavodom, žinai, buvo kioskelis toksai, valgykla, tai pasikavodom, žinai, pro kampą žiūrėm, sėdėdom, žinoti, būdavo įdomu, kaip čia bus. Nu ir... Tai skaitos, tai kai ruošia tam šaudimui, skaitos, va. Tai mes viską matėm, kaip jie tą kasį, kaip tai jos ten mušo skaitos jau, keiti, pamainas, tai viskas, kol tą duobę iškasi. Nu, galim sakyti, gal 2 metrus gylę, gal daugiau. Nematydom tų jau, skaitos jau žydų galvų, tik matydom, kada jau kastuvas žemių išlėkė į viršų. Tokią gilumą iškasi duobę. O kodėl jie turėjo ten nešioti tos, kaip jis minėjo, bėdžius, ar, nes jie jau buvo prieš tai sulaužyti ir jie norėjo atstatyti? Ne, tie bėdžiai buvo tik, kurių nešėsi špalai, vadiname. Na, tie buvo nauji parvežti, bet juos taip liepi nešiuoti iš vienos kuvos, juos norėjo nuvargyti, kad jie nepabėgtų, skaitos, netektų sveikatos. Va. O jie nešiodavo tos bėdžius, sakykite, nuo vieno taško statė iki kito, ar nuo statės iki miesto centro ir tada nuo centro atgal į stotį? Ne, jos tai nešodavo pagal geležinkelis skaitos stoti, taip nepaneštų olikausis jie. O ta dobė, kur iškasi, išsikasi patys žydai, jinai kokiai vietoj buvo čia šalia stoties, čia kažkur kitur? Kita dobė, kur žydai turėjo kasti, jinai kokiai čia vietoj yra? A, čia yra sandėlis stovi. Čia grūdų punktas, skaitos, va. Paskutinis čia sandėlis nuo šio krašto stovi. Ir skaitos, yra lenta užrašyta, viskas. Ir mes, skaitos, kada statėm, aš jau dirbau, to grūdų punktas, kada prieš karuomenę, prieš armiją, tai man jiem, jau dirbau, užkasėm, žinai, ant tos kapavietės jau, žydų, skersai tos dobės. Jie atkasi tą, nu gal kokį 20 centimetrų žemę atkasi ir visi lavonai buvo jau matyti skaitos. Visi lavonai buvo matytis jau skaitos, nu tai sustojo tas darbas jau skaitos, tai skambina, tai kreipėsi į Vilnių, nežinau, tai į Maskvą mes kreipėsi, nežinau, atvažiavo skaitos ekspertai visokie, žinai, žiūrėjo, atstatyti sandėlę, nestatyti, o jau buvo pusė to sandėlė, gal sakyti, pastatyta. Ir... Jie pastatė tą sandėlį iš karto po tų žudinių, ar ne? Po žudinių, taip po metų laiką buvo. O sakykite, kas buvo prieš tai toje vietoje, kur dabar stovi tas grūdų sandėlis ir prieš tas žydų žudinės, kas buvo prieš tai? Prieš tai buvo malkų privežta iš miška, vokiečiai darydavo, skaitos gaz generatoriams, skaitos kaladėlės tokias kurendavo, mašinas eidavo paru varomas. Buvo tų malkų privaryta, tai jie taip ruošė skaitos už tų malkų, skaitos pagal tas malkas išaudžiu, žinai, kad nepažeistų, gal matytis gyventojus, kur, žinai, iš kukos aš jie tą paleis, klausytis, kažkur tą kulipką gal nuliekti, da, skaitos. Tai tas malkas atsimuždavo, skaitos. Buvo iš vienas šios toties malkų apkriautas, šio pagėlį rinkėlį, pagal jų duobę. Ar ta duobė buvo labai labai didelė? Nu, taip pat nebuvau, bet jau taip aš supratau, mes jau apsprendėm, matytis buvo, matėm, mes viską žinojau. Tai taip, kad pločia tokia galėjo būti, kad žmogus 2 metrai pločia, vat, įsitektų. Bet ilgė buvo gal kokie 30-40 metrų, jie tokia labai ilga buvo. Žinau, kad kai įsidėstė jau
A 10 ar 8 skaitos jau tie žydai, kasė skaitos duobę su pamainoms. Po kiek jam kasdavo, nežinau, po 10, po 15 minučių, nusilsta jie, nusilpė, jau negalėjo nei įsikasti savo duobės klausykla. Tai keidavo kitus, jie muždavo, keidavo, tie su bizūnu užgraidavo iš eilės, tie į duobę, tie iš duobės, jie jeigu nemikliai išlipai, dar gavai taip nualina juos, kad prišaudimą grinai. O sakykite, kai tie žydai baigdavo kasti ir atidavo tie kiti, tai tie kiti jau būdavo šalia tos duobės, ar jos iš karto atvesto iš sinagogos? Visi buvo šalia sėdėję, visi surikiuoti, katro šaudė, visi buvo surikiuoti tos, sakiau, 4 eilės. Taip nugarom sėdėję, 4 eilės buvo. Skaičiaus 8, nežinau, bet taip kalbėdavo, kad būdavo 260 kitos tų vyrų va, buvo. Tokį skaičių maždaug. Nu, galėjo būti daugiau, aš nežinau, tai maždaug šiekėjo. Jūs turite omeny, kad tie maždaug 260 žydų ir sėdėjo tose 4 eilėse? Taip, taip, taip. Visą eilėse sėdėjo. Jie matė viską. Jie žiūrėjo, skaitos tą pamainą, įlaukdavo, kada jau skaitos ateis ai, iš užpakalio vaikščio vokietis, kaip daiktą už to bizūną, tai žinojo skaitos. Lieg greitai įdomi, kas pakeisti. Buvo jau kokius vėlės 4 nuvarydavom kartą, buvo tik 4 lauk iš duobės. Jeigu katras jau skaitos aiškiai buvo matyti, jau katras nemikliai, žinai, išlėpė, žinau, jau buvo jau tiek įsikasė, jau reikia išlipti, nelabai išlipo. Nu tai gavo dar tų bizūnų, kad greičiau išlipti jie, o taip tokia buvo, mada taip matėm, taip tai buvo. Sakykite, ar jūs atsimenate, ar buvo kažkokie laiptukai ar kopetėlės jums nusileisti? O tai giliau, kada įsikasi nebuvo matyti, negali buvo, atejuos pakeldo viens kitą, negaliu pasakyti tuo, skaitos, bet jau sunkiai išlipdavo, skaitos, tik matydavo mes ant krantą, kas jau gauna, o duobė nematėme už, tik žemės liekdavo laukui, skaitos, kasdavo. O sakykite, jas tas žemės kaip iškasdavo, ar jie mesdavo jas bet kur, ar į vieną krūvelę? Į vieną pusę. Į vieną pusę. Vieną prieš tą, kur jau skaitos, prieš audimą, sako jau skaitos kulkas liekdavo į tą pusę vieną mesdavo žemės visas. O gal jūs atsimenate, ar tie šaudytojai stovėjo prie tos žemių krūvos, ar kažkur iš kitos pusės? Tie, kur šaudė, buvo specialūs, jie skaitos sėdėję. Su tais kulkos vaizdos sėdėję toliau, skaitos už tų žydų, skaitos va. O tie, kur kiti, skaitos prie duobės vaikščiodavo apie duobę pakraščių vienu į kampus, skaitos vaikščio galu, nu tai žiūrėdavo, kad dirbto, kad kas to jau, skaitos, kaip tie žiūrėjo. O ta žemė krūva, sakykit, kurie sukosi, ar jim buvo tokio aukščio kaip jūsų lubos, ar truputį žemesnė? Nu, žemesnė paskleidžiui, žinai, mesdavo, tai nebuvo taip ar daug aukšta, jau skaito, žinai, liepdavo į toliau numesti klausyti, viskas, kaip ne taip, kad ant kranto skaitos jau būdavo. O sakykit, jie tą žemės mesdavo ar su kažkokiais tai kastuvais? Su kastuvais, pagrindą ūkininkų kastuvais, gali sakyti, jau. O sakykite, jie kasė tą duobę vieni patys, ar buvo ir tų pačių vat, ūkininkų, kurie jiems ne, buvo, šalia? Jie patys eilės stovėjo, jie patys viską matė, skaitos, kai iškasė tą duobę, jau matė, kada iššaudė, skaitos, vat, stovėjo tuo eilė, laukė eilės, skaitos. Vat. O jie pradėjo tą duobę kasti ryte, ar tai buvo popietė? Nu, žinoma, kai pradėjo ryte, čia gali sakyti, tęsės. Taip iš lygiai po pietų, tokiu laiku, viskas buvo atkasęs, kai aš tada jo labai gerai žinau. Jie taip maždaug po pietų, gal pusvakarė gali atkasėsi, tą duobę, kol iškasi. Tai paskui šitai toliau buvo, aja tokia tvarka. Nu tai tie, kur sėdėjo visi žydai jau tas kulkosvaidis stovėjęs kitos. Nu tai šalia jau tų eilių gale, eilių stovėjęs specialiai kitos vėl. Suvarydavo. Nu, aš ten nesuskaitydavom, žinai, iš to laikyti ten, bet būrys jau buvo susėdavo tų žydų, žinai, nu, gal 10 ten kartą, daugiau ten, nežinau. Kiek ta duobė irgi būdavo, taip sutubdydavo į duobę, žiūrėti jie į duobę. O iš užpakalės kulkos vaidžio pasėdavo, taip, tie į duobę nuvirta. Ir paskui du, vėl aja vokietis, parta vienam su bizūnu, kitam.
nulėkit kitos sutaisytų, aš žinai, suvirsta jie visai, klausykiau. Na, taip nematėm tą duobį, žinai, taip pat nebuvom, bet mes iš tolo viską matėm, žinai, žiūrėjom, stebėjom. Suvirsta skaitos, tai liepia pataisyti skaitos lygiai, o duobės čersai, kad taip tilptų, o visą. Vos, vos tilpo į tą duobę. Kad užkasi, tai tik 20 cm gylę nuviršaus, tam buvo žemė. O sakykite, kaip tie kiti buvo verčiami sulygiuoti į eilutės tos kūnus, ar jie turėdavo iššokti tą duobę, ar ne? Ne. Ne? Jos, kai jau tie surikiuodavo tos kūnus susėlį, tai iš automata tiems dviem žydams ir skaitosi tie nuvirta, jau jų nereikėjo niek antrą partiją skaitos varį, eilę. Taip iš eilės varė, vat, kol sušaudė visus. O tai tie keletas žydų, kur tos kūnus surikiuodavo, tai jie likdavo duobėje, ar jie išlipdavo lauk iš duobės? Likdavo. Likdavo, paskui atvarydavo kitus du, kiti du vėl surikiuodavo. Taip tą, kur jau kūtų sušaudo, jis surikiuoja iš eilės žodžių. Nu ir kitos paskui jau surikiavo, tus vėlės iš automatą. Tie jau guliai, taip jų nereikėjo, paskui apie antrą partiją, kaip paskui, į tuos sutvarkė tuos. O jie išlipdavo prieš juos iššaudant? Ne, neišlipdavo. O sakykite, jie kiekvieną kartą tos kūnus sudėlėdavo eilutę, ar būdavo, kad jau kaip per daug kūnų tik tada sudėliodavo? Ne, vieną eilutę, kai sušauda, į du įvarydavo sudėliuoti, surikiuoti, taip visą laiką įdavo tokia komanda, kad tilptų į duobį. O tie jau, kai sutvarkydavo tos kūnus, tai jie būdavo nušaunami tų, kurie buvo... Duobė nušaunami. O sakykit, va tie kareiviai, jie būdavo šalia tos duobės su to kulkosvaidžiu, ar jie iš toliau šaudydavo į tą duobę, ar jie taip prisertino? Nu, prie duobės pripat nebūdavo. Nu, gali tiek, kad tų metrų aš negaliu pasakyti, toliau buvo nuduobės, kai tos jėlė, tas kulkosvaidis stovėjo, labai toks didelis jau sausikas. Kas te žino, ten koks ten aukštas kokos, ką paukštratindavo, tas baisų būdavo pasiklausyti. O jie šaudydavo iš to kulkosvaidžio, šaudydavo kažkokiais kitais ginklais į tos kelis likusius duobėje? Tai, kur likusius duobėje, su automatais vaikščiodavo jau skaitos, ateidavo prie duobės, tarkšti, nuvirtaip jie. O sakykite, buvo ar tik tas vienas indėlis, kuris vaikščiodavo su automatu, ar jų buvo ir daugiau? Daugiau visi buvo ten ginkluoti, visi ginkluoti buvo. O tiek maždaug tų vyrų šaudydavo su tais automatais į tos žydus duobėje? Ar jų buvo grupė, ar jų buvo tik keletas? Nu buvo, aš jie ten pamainums klausyk, ten galės sakyti, gali buvo ir kokį dešimtų su tais automatais vėdi. Tenai į kambarį pasiklausys. Ir jie visi metu, vienu metu šaudė? Vienu metu jo. Ar buvo tas vienas pagrindinis šefas, kuris įsakydavo duoti komandą? Nu, tai faktas, tai to nežinau, aš jau nemačiau iš to lažnanį, to laipsnį, tai to nieko, žinau. Bet jau buvo, jau tai jau, ir tai buvo, komandoje, iš vokiečių buvo skaitos jau. Ar jūs atsimenate, kokių spalvų buvo vokiečių uniformos? Ai, uniforma žalsva. Gražių uniformų buvo, vokiečių, žinai, gražių uniformų, labai vieno žodžio. Ir vėl užsitikėti iš taip, taip. Kai jie parėjo vokiečiai, čia su rusais pralaužė tą frontą, klausyk dar prieš to žydų. Tai vokietys praėjo į kvapas paskui seka, žinai, kvapalūje. Tiek visi buvo įsikvėpinę, kad klausyk, tai ne frontą dalyvė, ne mirtininkai rodo, kad buvo. Taip jau. O sakykite, va, tie vokiečiai, kurie šaudė, ar jie buvo tokie vyresnio amžiaus, ar jie buvo jauni? Nu, taip kaip priklauso, aš negaliu pasakyti, metų, kai armijos karuomenės, kai tos tokių jindavo, pavyzdžiui, visokie, o tegul biškiai, nu tai, armijos laikų, nu, virš 20 metų, O sakykite, tie vokiečiai per tą dieną, ar jie valgydavo, gerdavo, pietaudavo, ar... Ne, niekas nepietavo, nemačiau, nei va, kai pradėjo šitą darbą, tai dirbo, kol pabaigėjau ją. O prieš sušaudimą, ar tie žydai turėjo nusirengti? Ne, taip buvo, kaip pasakojo anksčiau, po apatiniam, skaitos, kelim baltums buvo, ir skaitos, baltiniai buvo. Viena uniforma, atėvo, kai čia aprengė juos,
Jie taip, kožnas negalėjęs vienodai apsirengti klausy galę, aš ne, nesuprantu geriau. Šito. Man atrodo, kad jie buvo užmauti skaitos, ar vėliepiam apsirengti būtų jiems. Gal liepi. Vienuoda uniforma, baltais, kelnes, baltiniai, visi taip. O jie buvo taip aprengti dėl to, kad jie turėjo atiduoti savo tuos prabangius drabužius? O nežinau, kaip jie, kurie dėtų prabangius juos, skaitos atvarė jau, skaitos jau tais baltiniais, baltom kelnių aprengtos jau jie neturėjo savo. Neturėjo. Tai vat tos kelnės ir tie marškiniai, tai jie buvo kaip apatiniai drabužiai, ar ne? Apatiniai. O toje didelėje žydų grupėje, ar buvo tik tai vyrai, ar buvo ir vaikų? Vaikai paliko pakolkas samagogo uždaryti, vaikai ir moterys. Tie buvo vieni vyrai, tai jau augesnė amžiaus, o tu kelnus, kaip pasakau, išvežė Saksoniją jos darbai. O tie vyrai, sakykite, tie žydai vyrai, kurie kasė tą duobę, ar jie šnekėjosi tarpusavį, ar verkė, ar meldės, ar jie buvo tylūs? Ne, negali sakyti, mes iš tolo taip žiūrėjom, prie pat duobės nebuvom, negali sakyti, gera nebuvo, jau ten visi buvo jau skitos liūdni, matė, kad ko laukia, mirties. Prieš tą pirmą grupę sušaudant, ar vokiečių kariai kažką jam sakė, su jais kalbėjusi, ar iš vis... Ne, jau nieko nekalbėjus, jį neleido jiems, tiems žydams kalbėtis vienas su kitu, nei žodį neleido skaitos. Žydų šaudė dobėje, tai kiti vis tiek dar buvo likę atsisėdę, ar ne? Likę atsisėdę, likę, laukė į eilės, kad jūs kada reikės prie dobės prieiti vėliavą. Labai žiauriai buvo. O ar buvo... Bent keletas, kurie bandė pabėgti. Buvo viena tik tai bėgo, kuris buvo toks jaunesnis, stipresnis, kai tos jau buvo, bandė bėgti. Tos kaimaukos buvo sudėtas kažkai bėgo, bet jie jau nedaug tetruko būtų pabėgęs. Nu, tai paskui pamatė, jau kitos pasivyja, tie vokiečiai, nu, į parvarę, tai, žinai, tą sumušą tą matyti, duodė stumbožim, žinai, ten iš tolo buvo matytis paskui vėlį. Užsikė į duobę ir sušaudė. Dar buvo kiti nesušaudyti, dar laukė vaidės. A mes taip, kai vaikai buvom skaitos dar, tai galvojom, kad jie visi kartu bėgtų, tai pusė jų gyvų būtų likę. Aleka nusilpa, nusilpa jie. O sakykite, vat, tas vienintelis vyras, kur bandė pabėgti, ar jis buvo sugautas kito vokiečių, ar jų buvo daugiau tų vokiečių, kur jį sugavo? Daugiau, jau te vyjos, jau žinau, kai kolį pavien, nenorėjai nušaudyti ant galo, ant arbės, nežinau, kaip čia buvo. Tai paskui parvarė į tą, sumušo jį, su viskas jį už kartą įduodė, nušovė jį. O jie sumušo, sakykit, su šautuvais, ar su kažkokiais tai pagaliais, ar su kažkuo... Turėtų specialiai tos bananai, vadinu, kaip dar vas, mūsų vėlį vaikščiai, policininkas, tu specialiai būdavo prisekti prie diržo, tokie guminiai. O sakykite, kai jie pradėjo kasyti tą duobę, ar tas izdis buvo, pavyzdžiui, atžymėtas kažkokiais mediniais pagaliukais ar kažkokiais ženklais, kad jie žinotų maždaug kokio ilgio turi tą duobę iškasti? Nu, tuo tai negaliu pasakyti. Nebuvo matytis, kokiais tai pagaliukas, žinai, iš tuo latę. Buvo žymėta, atadė, su kastu parodė, ar kaip jau, to negaliu pasakyti. Bet duobė buvo nurodyta tokia kasti jau, su tokia kasi jau. O kai jūs... Atėjote į tą vietą ir pamatėte tos žydus, ar jau tas dobės kasimas buvo prasidėjęs, ar dar ne? Žinokit, šitai buvo prasidėję, kada kasti, kada juos ten surikiavo, viskas, vokiečiai plentu aikščiuoja ir šitas vydavo visą laiką. Vydavo ir netikaudavo į to bananą, jeigu skaitos, jeigu tu apsipati prie, nebėgti. Tai mes bėgdavom už plentą, buvo tas pasakojo tokie valgykiai, pagal geležinkelį labai aiškiai matytis. Tai neleisdavo tiek, tai mes už kampą užlydom tuos vėlių. Nu, į viską mes matom, tai tuos, kas darosi vėlių. Nu. O sakykite, kai buvo sušaudama ta pirma grupė, ar jie uždėjo truputėlį tų žemių, ar ta žemė supylė tik tai, kai jau visi buvo sušaudėte? Ne, supylė žemės tą kartą, paliko du. Atsimenu, du žydus paliką. Nu, ten matyt, gal parinka geresnius, jos stipresnius vėlį. Visus sušaudė ir skaitos liepi jiems užkasti, skaitos tiems jiems.
Jie užkasi skaitos, padarė kaupą. Vėlis kaupas, oi, tai sakom, lygų vėlyčia, jau tas kaupas vėlyčia, kažkada pylik tokių kalcių, ką tada dulkėja, žinai, kada, gali kada, mes taip sprendžiam, sakom, gal kai greičiau suėstų tas kūnus ar ką, nu tai tie du užkasi, kaupas pasilika didžiausias tų žemių, žinokit, viskas, tai o tos žydus, kurie užkasi jie, kitas, nuvarė, uždarė atgal prie tų moterų į samavogą, kitas, uždarė. Jau užsibaigis kilo šitas jų darbas jau dabar. Paskui likas moterim tas darbas. O sakykite, kiek laiko truko užkasti vat, šitą kapą žydo? Ar tik keletas valandų, ar pusdienį? Nu, žinai, laiko tai nežiūrėjom tikrai, bet truko. Truko nemažai to laiko, kol užkasi. Turėjau užkasti. Ir paskui, po kiek laiką, sakome, čia... Na, jam pažiūrėti atmintinas dalykas bus, kad žinotumėm, kur ta duobė. Paskui, na, jam, tai, nu, gal po kokios savaitės laiką, lygų visur, tai nesuprasi malkų primėtyta, užmėtyta malkas, užverstas vėliai, nesuprasi, niekas artimus kaimint nelabai žinoja tą tikslę vietą. Tik tą, kaip sužinojom, tą tikslę vietą vėliais, jį žinojo aš labai gerai. Kada statėm sandėlį, tai užėjom skaitos va. Parta tiesiai duobė, sandėlį. Tai dabar žinom, aš jį dabar žinau. Dabar. O sakysite, tarp tų žydų, kurios sušaudė toje duobėje, ar buvo ir tie jūsų pažįstami žydai, su kuriais... Buvo pažįstami. Ir šitai buvo pažįstami. Parduotuvė turėjo tas vienas žydas, skaitos Fridmanas. Ir skaitos, mes skaitos, kada įdomi geležiestuoti, ar kaip pamės įdomi skaitos, nu tai kuo reikia, nu tai, ar tai kokie bulkus te kėpdavo viskas, nu, nupirkė, ar tai kokie medaus, ar tai sąsvinį nusipirkite, nu tas mišrė parduotuvėje buvo. Nu tai, neimdavo nei pinigų, užsirašydavo į knygą skaitos vėlę, ateidavo tėvukas skaitos mėnesį gale, užmoka jam tos pinigus. Tas žydas atvažiuodavo pas mūsų, arklį turėdavo. Tai pašarą veždavos, jiem duodavos, skaitos pažįstama. O jūs gal atsimintumėt, ar ponas Fridmanas buvo sušaudytas toj pačioj pirmoj eilėj? Toj pačioj. Dar galėčiau dadurti. Tas buvo Fridmanas sušaudyto duobėj, buvo du jos sūnus. Du buvo sūnus, bet jie persikrikštyje. Ir skaitos jau, kažkaip buvo atėję kuningas, pačiai gal sako, nešaudys viskas čia, viskas jau vėlė tokia, uždėjo jam vardą Antanas, antram užmiršau vėlė. Tas Antanas jaunesnis buvo, mes jau mes traugaudom, kad tiesiog. Nu tai jis paskui tada jau buvo, tą sandėlį statėm, jis iš tos Vokietijos ištrūka, o tos brolis antras jo negrįžo jau. Jis ištrūka, išbuvo sandėlė skaitos... Ne sandėlininkų, bet ant visų tų sandėlių viršininkas brigadininkas buvo, Antanas. Nu tai, tai susidėjau. Dabar, kada tą duobę atkasėm, atkasė skaitosiu, aš nekasiau viską, aš tas pristatyvas medžio buvo. Na ir skaitos, dabar visi jau žina, pasakojau, kaip čia pavadinti reikia Antano dabar. Bet gaila tai pasidarinai. Saka, tu pažįstams, kiti visi tie žmonės darbininkai, ai, tu, saka, pavadinti Antaną, saka, parodysi, saka, ką čia radom dabar, pirms radinys buvo, nu, tai ką čia radom, ne šiaip, ne taip paėti man, paskui, nu, tai mani varo, nu, eisiu savo, Antanai, tu, jau dabar, jau persikrikštės buvo, Antanu vadindavom, skaitosiu, Antanai, ai, pažiūrėk, sakom, tavo šiek tėvelis būdė, čia visi skaitosiu, tave visi pažįsta, viskas, tai jis atėjo, pažiūrėjęs, susigraudina, ašaras įbira, palingala galva ir dinga atgali. Ir jis dinga iš tos darbovietės grūdų, to punktą išvažiavo į Vilnių. Gali Vilnių kartais būti gyvas į Vilnių, aš kartais nežinau. O sakykite, Antanas pakeitė religiją Vokietijoje ar Lietuvoje? Vokietijos buvo, jis buvo išvestas į Saksoniją irgi, abu, tai brolis jau, jis daugumą tų jaunų vyrų buvo Saksoniją išvestas. Pagrindę. Kaip iš čia grįžai tėvynę, tai aš nežinau, jie taip aiškiai vėlė jau, nu kam mažai ką kalbėti būdom, jis buvo toks, nusiminė, žino, toks, žino, kaip pasimetęs jau žmogus jau buvo, skaitos vėlė. Labai geras jis buvo. O rabinas ar buvo taip pat sušaudytas čia prie to grūdų sandėlio? Taip, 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 čia irgi viskas buvo.
O jisai buvo sušaudytas toje pačioje pirmoje eilėje, ar truputį? Nu, negaliu pasakyti, kuris ten sėdėjo, aš nesunku pasakyti, tuo eilėje, bet jau buvo sušaudytas, kaip aš jau. O tada, kas paskui atsitiko toms moterims su vaikais po šito sušaudimo? O tai buvo atsitiko taip. Jos buvo uždarytos ten po sargybą, į darbą tai senesni žmogeliai, kitos jau ten visai pasenę. Nu tai susodinau, dvi mašinas atvažiavo. Ir skaitos dengtos, tai sakom, saka, jį pradėjo verkti, tos moteris vaikų tų daug, žinai, jie tu stumena vėlį. Nu tai saka, vežomės, to faiba buvo, toks upeliu, pagal upelį gyveno, vežom jūs į darbą. Jiems taip aiškinos, kaip nenugazdinos jo. Bet buvo dobė iškasta, jų kapinėse skaito ir žydų kapuose skaito sėpėžių kapų. Ir ten buvo taip pat paruoštas skaitos jau sušaudimui. Na ir aš tai jau ten nemačiau, ten nežinau, tik aš jau kalbu, tik tai ten nemačiau jau. Nu tai pasakojo ten, kad kiti stebėjo irgi skaitos, bet jau tų žmonių nėra, žinai, te susirinkam, nu, jau skaitos jau, kur jau nušaliau pastebėti, neleidau, apeidau, aplinkui tie policininkai, tie vokiečiai, vėlį neleidau žiūrėti, žinai. Nu tai sušaudys tus moteris taip pat, ir skaitos tai kur liko vyrai, kur buvo, į vaikai, viską. Pasakoja šitai, sako dabar, aš jau nedėjau, jie tai te girdėjo, kur jau skaitos jau buvo, netoli tas namelis buvo, jie nameliai per langą žiūrėjo skaitos, kitaip nebuvo prieitis. Nu tai sako, sušaudo vieną eilę, nu tai vaikus sutupda ir skaitos, motina eina su vaikais, skaitos, su vaikais, šan, gal tam vaikui aukščiau, ar žiau nekliūna. Sako, ir replioja, ko duoda, sako, išauk, mama, jis tiesiog, nu tai, tai buvo, buvo. O jau kitą eilę statą, kitą šaudyti mėlį. O sakykite, tos žydų moteris su vaikais buvo sušaudytos iš karto kitą dieną, ar truputėlį vėliau? Vėliau, man atrodo, po kokių dviejų, trijų dienų buvo sušaudytos. O sakykite, per tą laiką, kol jos buvo tai sinagoga ir jos galėdavo išėjti lauk kažkur, ar visą laiką buvo? Nieko negalėjau išėjti, nieko negalėjau. Uždaryti, užrakinti jį, reikdavo sargybą, kad per langą ką neištrūktų, ar ką jau matyti. Taip. O sakykite, kas prižiūrėjo tą sinagogą, ar vokiečiai, ar policija, ar kažkokie buvo kiti vyrai, kurie saugojo? Nu, buvo vokiečiai, ir buvo policijas buvo, buvo ir vokiečiai, policijas buvo. Į tą, kada šaudės, kai tos jau dabar, tos moteris, vaikus, tai sakė, visi girti, kai dūmai buvo, visi tie. Sakykite, ar buvo vietinių gyventojų, kurie atnešdavo žydų moterims ir vaikams maisto, vandens į sinagogą? Leidavo paduoti, nežinau, bet jau žinau, pasargybą, kas būdavo, neišleidavo ne vienos. Kitas pabėgavo, viena tai tokia panelė buvo Žydelkaitės, kai jos pavardę jos užmiršau. Tai čia lietuvis buvo Rekevičius, tai skaitos, tai jis ją pasijėmi, globoja, skaitos, kol pakavoja nuo vokiečių, ir paskui apsivedė jisą ją. Apsivedė ir išvažiavo į Izraelį. Te gyvena Izraelį, paskui čia buvo parvažiavęs, mes žinojom, tą pažinojau tą Rekevičių skaitos, jėlį gerai. Viskas, atsimenu, lyg ant turbų susitukom Raseinos jėlį, buvo geras, tai vat. O kuris dabar gyvena, nežinau, tik tai dabar jau, tuo metu. O jūs, ar jūsų šeima nuneštavote maisto žydams? Ne, ką mūsų jau biškiai, mes toliau skaitos, ten jau miestelės, skaitos pagrindė nežinau maistą. Sakykite, vat kaip tie žydai buvo išvaryti iš savo namų, ar iš karto buvo kiti žmonės, kuriuos įkraustė į jų namus? Ar buvo tie, kurį laiką tušti tie namai? Nu, dar kurį laiką stovėjo skaitos jie tušti. Paskui kaip tie pasirikiavau, čia kaip čia lietuviams, kas čia, to jau negaliu pasakyti, kad te patirti, kai į te parėjo skaitos lietuvių gyventojai tos namus. O sakykite, kurioje vietoje buvo įsikūrę vokiečių kariai? Vokiečių kariai dabar bendrai, kada Pronsijos skaitos praėjo, nu, tai buvo visur pilna, visur jų pilna buvo čia vokiečių.
čia Andropos plenta, tu jau padarė fabriką. Tokį barakų sustatė, iš lentų viskas padarė fabriką, darydavo skaitos gaz generatoriams tas kaladėlės, tokias kaip degtukų dėžutės. Malkas specialės būdo, specialės, nu tai varydavo tos mazai mašinas, toms kuriandavo skaitos, va, toms malkom. Tai čia buvo, vokiečių buvo priežiūra, vokiečių buvo daug, ir bendrai buvo pagrindiniai darbininkai, ukrainiečiai buvo. Ukrainiečiai buvo dirbo. Paskui jau, kada jau karas jau atgal parėjęs, kai duos jau, nu tai viskas sudegina, kur lyg pamatų jau sudegėjau. O ten tie vokiečiai, kur prie tų malkų dirbo, ar jie buvo civiliai, ar jie turėjo kažkokias tai uniformas? Uniformuoti kariškai, skaitosi su laipsniais buvo, skaitosi buvo, skaitosi eiliniai, skaitosi jau ten labai daug vokiečių būdavo. Irgi. O sakykite, po karo ar buvo žydų dirbančių, nu, o sakykite, po šaudimo, ar buvo dar kitų žydų, kurie dirbo prie stoties, ten prie tų malkų, su tais vokiečiais, ar iš viso žydų nebeliko? Ne, nebuvo nieko, jau buvo tyla viskas jau. O jūs buvot nuėjęs pasižiūrėti, kur yra žydų moterų ir vaikų kapas, iš karto po to antro sušaudimo? O, po to antro sušaudimo, važiuojant keliu, ten ant paupę vieškeliu. Šalia vieškelė netuoli viskas iš tolo matyti. Dabar yra pastatytas paminklas tenas, yra pastatytas. O jūs gal žinote, ar duobę žydų moterims ir vaikams turėjo iškasti jų vyrai žydai, ar vietiniai gyventojai buvo verčiami? Nežinau, te kažkokie tai samdiniai kasė. Kažkokie tai samdiniai kasė, jį užkasė skaidosi. Jis sakau, kad te visi tie buvo girti, kai pasakoja man taip, ten, aš tai jau ten nemačiau, čia tai mačiau. Nu tai pasakoja, kad visi girti skaitosi, tie kasėjai, tie šaudytojai visi prisigėrė, visi buvo girti. O sakykite, tie vokiečiai, kur sušaudė žydus, ar jie paskui pasiliko po to sušaudimo miestelėje, ar jie kažkur kitur išvažiavo? Ne, nepasiliko, jau nebuvo matytis iš kur, ani kaip ani ten galas, jie žinojo. Jau buvo tik specialiai žandarai, tokie žandarmenija buvo skaitosi jie. Specialiai tokie žmonės. Sakykite, ar tie likę žydų daiktai drabužiai buvo parduodami kažkur, ar žmonės tiesiog va taip ateidavo ir išsirinkdavo, kas ką norėdavo? Nu, tu žinai, moterų, tų žydų drabužių, tai aš nežinau ir kur jie dinga, kas jos išvežė, kur jie te kaip tėlį, kur te dinga, te dėk kokie labdaros, tos nereikia, nežinau, gal į labdarą, gal kur išpardavinėjame iš tų visų ten, nu. Tų prižiūrėtojų. Taip pat ir moteris buvo apsirengusios kaip reikia, kai vaikai buvo apsirengę ir viską. Karo metu čia buvo partizano ar miško brolio? Oi, buvo daug labai, labai daug buvo. O kokie miškėje čia slėpdavosi? O jie visko būdavo. Aš būdavo, čia geležinkelės pati, dar karas ėjo Vokietijos kitos. Tai man atrodo, kad šito Kinzbergas, kai dabar Kaliningradas, maišų mėsų, nudavė tą karą. O čia stovė prieš lėktuvinės, keturi vagonai skaitos stoty, prieš lėktuvinės buvo. Nustovė, tų rusų buvo daug ir čia paskui toliau eina upelės tiltas, geležinkelė. Ta būdavo tą tiltą, tai tie rusai aidavo to geležinkeliu, vaikščiodavo į vaikščiodavo. Ir čia, kai partizanai pasakoja, tai visą tai aš papasakosiu. Na tai, čia netoli pas kaimyną buvo, mūšiškės, kad nešė valgyti, viską jiems pavalgė, paskui vienas atėjo, kažkaip te grupuotė jų keitės, nežinau. Nu tai, nu, parvest mane pargerė žinkelę stotis, lyg šio šuvės lygų pelę. O paskui, sako, aš jau žinosiu jau naitį, kad jau nepapultų jiems čia, kad jiems rusam į rankas. Tai jis tai paprastai apsirengė ašnai, bet tokį maišą sulopytą, susiūtą, o pažastę pasikišęs klausytvėlį taip jau, sakau, ką jis čia dabar neša dabar jau taip jau vargšiškai tą maišą tokį nedailų, bet specialų jis tą maišą, tą maišą automatą suviniuotą dėlį. Tai dabar tu pravesk dabar, čia rusai eina, čia eina rusai dėlį. Tu saka, žinai, tas vietas slapta, saka, maždaug, kur greičiau praeitį, slėniai skaitos jau, kalniukais, pakalniems skaitos, lyg lauperė. Nu, tai aš jį pavežiau.
Iki pavėdžių netoli geležinkelio kažkaip jis jau žiopina, biški baimę turi, tas maišas atsivyliu, pliuptų automatiškai iškrita, žinai, su diska vietė. 70 šovinių telpa į tą diską. Nu, jėtų, tai, ar tai partiga, nu, irgi tai toks šiurpa, žinai, būdėjau abudu gatavį buvę. Nu, tai ir greit susivyniuoja, sako, tu nenusigask, sako jie. Tai aš ir nuvedžiau lėktuvą. Upelė, ta brasto pereiti, lieptelis vėl, nes man ranką padavė, įsiveikina, ačiū, daugiau nereikia, viskas jau padėkojas kaip jis. O statytėte, tai miško broliai, ar jie jau čia atsirado karo metu, ar tik po karo? Nu, tai jau skaito aš karą, po karo, skaito karas, ajo, karo metu atsirado. Jiems, kad skaito aš rusai, kada parėję, jie mami buvo į armiją, skaito aš ir į frontą, skaito aš vėl. Visi bėga daugumą į mišką, negu į tą frontą skaitosi. Nu, tai čia labai jau daug buvo skaitosi. Buvo didelis rungtynės, kitos gaudydavo, šaudavo, tu žūdavo, tu žūdavo vėl ir... O satyti, tai miško broliai, jie pradėjo tuose miškose slėpti iš karto, kai atvažiavo vokiečiai karo pradžioje, ar karo pabaigoje, kai rusai atėjo? Beškinė, aš nesupratau dabar, kaip... O satyti, kai vokiečiai... Kai rusai išvyko ir vienu metu buvo vokiečiai atvykę, ar jie buvo pasirodę, ar jie visą laiką slėpėsi tose miškuose? Slėpė. O sakykite, kokie jų buvo misija, ar jie atakuodavo vokiečių kareivius, ar rusus, ar policiją, kuo jie užsiemė? Vokiečius nevėlis, kai su rusais būdavo, nes rusai jėmi skaitos tuos apmokindavo viską į pirmą liniją varydavo į frontą skaitos vėlį. Jau ties tos, kur paėmi skaitos, tie negrįždavo skaitos vėlį. Ura, pirmą liniją, ura, skaitos, na, štiki, ant štikų, viskas, daug negrįžo, viskas, ką paėmi. O kai vokiečiai atėjo, ar jie buvo sukūrę policiją, ar buvo policija, kai vokiečiai atėjo? Na, buvo sukūrę policiją vokiečiai. Ar tie policininkai turėjo specialią uniformą? Turėjo uniformą. Jie turėjo Lietuvos uniformą. Ar jie turėjo ginklus? Turėjo ginklus. Turėjo. O sakykit, va tie policininkai, ar jie visą laiką dirbo policininkais, ar jie buvo vėliau išmokinti vokiečių tapti policininkais, apmokyti? Nu, žinai, visą laiką jie dirba, skaitos, kol frontas parėjo, kol rusas grįžo atgal parvarė, skaitos, taigi. Jau paskui, kada frontas parėjo, skaitos, jie buvo policininkai, jie išėjo, skaitos, kiti su vokiečiais, kiti į Ameriką spėjo nuvažiuoti, skaitos, jėlį, nu, kits pasilieka, žinai, miškos išėjo, nu, viskas pasiskirstė, jau pakrikai viskas, kai jau buvo, šplūdo. Tie policininkai prieš karą, ar jie buvo paprasti ūkininkai, ar jie dirbo kažkur administracijai, kuo jie užsiėmė? Nu, galima pasakyti, visokių buvo jau tenas. Buvo iki mokytojai, buvo klausyki taip paprastai ir iš ūkininko klausyki. Nu, iš visokių darbuojačių, kada jie buvo policija. Mes jums labai dėkojame. Paskutinis klausimas, ar jūs sutinkate, kad va šita visa medžiaga būtų panaudota muziejuose, archyvuose, universitetuose studentams? Nu. Galit naudoti, dėti kur norit, jei dar neprieštarau, aš nemelau nieką, ką žinau, tą pasakiau, ką mačiau, parodį negaliu, taip pat pasakiau tiesą. Labai. Va, ar jūs dabar, aš jums klausimą užduosiu, ar jau žinot, dėl ko tie vokiečiai šaudė žydus, ar jau žinot, dėl ko? Geras klausimas, o kaip jūs manot? Aš tai manau, taip buvo rašyta laikraštį. Aš iš laikraščių skaičiau, bet tie laikraštį skaitos jau dabar, aš nejau, tai daug tų metų dar, aš skaitos moksleivis buvo skaitos. Tai skaitos buvo Vokietijoje šventi skaitos Adolfą vadvinę tokias buvo. Te sakė, prakalbas, te viskas, te buvo susirinka daug žmonių, te dovanas teikė, gėlės teikė, viskas vėl. Tai viena žydeltaitė. Pateikė skaitos pokštę gėlių, o tos gėlės buvo užnuodytas. Į paėmė skaitos ne Hitleris skaitos, bet per rankas, tai pavaduotojas vėlis, kad pavuotytų kvepiančias skaitos gėlės geras, kad pavuotytų ir skaitos viskas. Nu tai taip laikraštė rašė skaitos va. Tai tas paėmė pavaduotojas pavuosti, tas labai
skaudžiai smarkiai susirgos, kad viskas. Taip laikraštė rašė jėlė. Nu tai vokietis dėl to, Hitleris skaitos užpykantis už savo tautą naikina visą pirmoje vėje. Į kur už ją į kokį pasaulį čia visą naikina jie, tokį pyktį turėję. Nu, Hitleris buvo žiaurus jėlė. Stalins ir Hitleris, tai buvo pasaulyje galiūnai buvo. O sakykite, ar jūs atsimenate, ar Viduklės mieste, ar apylinkėse gyveno čigonų? Ne, čigonų čia negyveno. Nu, levi padėti. Tik atvažiuodavo, o kai važiuodavo, buvo čigonai pravažiuojantis būdo iš visur. Su arkliais, su būdom, sakė, pravažiuodami, užliekdavo, čia jau kelias tos patvadas. Nu, tai ta apstos, ar bet po kaimo važinėtis, apvokdami, kai žinai, čigonai, tai krūčiai buvo. O tie čigonai, ar jie irgi parduodavo kažkokias prekes, ar tik tai vokdavo? Žinai, taip jie parduoti, jie nieką neturėdavo neparduoti jėlį. Jie pirkdavo skaitos jėlį. Nu, pirkdavo, jie pirkdavo. Auksą, jeigu turėdavo skaitos, kad nu, kokį ažėdą, a taip kokį auksinį pinigą, ieškodavo nupirkti jėlį. Nu, jeigu negaudavo pavirkti, jie kad mums turėdavo pagauti jėlį skaitos jėlį. Pavyzdžiui, kaimas, kuris iš tos lakto žakys jėlį. Nu, jau ypač neužmatys, pagavo jau, būtas įvažiuoja tolin. Jie tokie buvo. O sakysit, kai jie atvykdavo į miestelį, ar jie palikdavo tą savo vežimą kažkur kitoj miestelio dalyje, ar pastatydavo šalia namų kažkur? Niekur jie nepalikdavo, viskas tą vežimą, namukas buvo, ar te sergantį veždavo, ar bet ten moteris mažų vaikų skaitos tos būdos labai didelės, kai mašinas aptrauktas į vežimą, jie visų nesitraukdavo nuo to vežimą, arklius kur pasigalydavo, paprašydavo, žinai, ūkininką, ar galima klausyti kartą, žinai, o kiti par jėgą klausyti, tai pagaudavo kokių ten šieną, ten labiau, tai dėl to tai nieko. Tokie buvo keliauninkai, tik taip pas mūsų. O jūs vėliau mokykloje kalbėdavot, kas čia va taip įvyko, apie šitos įvykius? Nu, kaip žinodom, viską kalbėdom, viską žinodavo čia klausyti. Ačiū Jums labai. Prašom. Ar šitie grūdų sandėliai? Taip, toliau bus čia. Ar egzistavo jie prieš karą, šitie grūdų sandėliai? Kaip sakot? Ar egzistavo grūdų sandėliai prieš karą? O prieš karą jie ar stovėjo? Ne, stovėjo čia, nebuvo jie. Ir netaip aiškiai. Pasakykite, kas buvo prieš karą šitoje vietoje? Prieš karą, žinot, čia nieko, sandėliai buvo, daugiau nieko nebuvo. Nuo 41 metų, kai tos buvo pradėta statyti sandėliai, kada Rusija pradėjo statyti tos sandėlius, tai čia pradėjo, žinot, tas ūkininkų imtų grūdus jau per prievartą, tai neturėjo kur dėti. Nu, einam. Tai klausyk, jūs veskit dabar, einam tą. Pasakykit, pana Juozai, prie tų sandėlių čia buvo laukai, ar kas čia buvo? Laukai buvo. Čia buvo dvaro žemė. Čia buvo dvaro žemė. O kaip jūs galvojat, pana Juozai, kodėl jie pasirinko būtent šitą vietą? Toj vietoj čia, kai buvo už to dabar kapai, buvo ano pusė vien maltas nuo to kelią ir pat geležinkelį. Nuo pastatą jokio nebuvo, anai. O tai sakykite, žydai, va, tai šitą vietą, jie atėjo pėšimis, ar juos kas nors atvežė? Tos žydus iki tos dabės atvežė, ar jie pėšimis atėjo? Atvežė, aš tave atveždavo iš tos anaugubos, aš tave dažte. Kokiai vietoj sunkvežimiai sustodavo, gal atsimenate? Nu, negali to pasakyti, nei aš tą linką, kad atvežė, žinau, kad atveždavo juos. Nu, tai maždaug čia sunkumau. Bet jie žinai, ano pusė būdavo. Eisto antiliausiai? Tai čia sandėlį. Pone Jozai, tai tie sunkvežimiai sustodavo čia kažkur, ar ne? Nu, tai panašiai atveikti. Čia, matai, anyti, o toj vietoj maždaug tai būdavo, taip pat mes kaupas yra va čia, tiesanės, tai čia mes išrinkti būdavo, anyti sėdėdavo šitą tuo nugarą sukišę ten. Ar šito sandėlį nebuvo, kai šitą sandėlį? Dar nebuvo. O sakykite, tokie sunkvežimiai, jie stovėjo visą laiką, pakol tie žydai kasė tą duobę? Ne, nestovėjo. Nu.
Atvežė, jie dinga, jie lė savo, žinai, reikalai. Tai vadinasi, kad jie per keletą kartų atvežė tos žydus, ar ne? Jie atvežė, paliko ir išvažiavo kitų ieškoti. Kitų ieškoti, paskui, žinot, kai visus, kai surinka, susodina, jie tiesiog žymiai dinga, iš vis ne jų nebuvo. Jau tas čia atliko visus reikalus, sušaudys kitus tuo momentu. Čia va taip, tuo vietoj. Nu, naisma lik duobės, va. Jis čia žino, į lengvę, kai sandėlis buvo, aš viską labai gerai žinojau, visas lentelį, čia viskas buvo dabar. O kiek jūs ten sakėte, tų žydų eilių čia taip buvo susėdę? Nu, tai čia taip tai buvo. Dabar turėjom paėti, dabar turėjom maitį prie duobės, aš nu duobės parodysiu tuolis, kai tuos kaip tiesiog, dėkia vietasi. Čia yra, va, dabar šitas atėmas. Ir šiandien, tai čia pasakyti, čia tai sovietas sandėlis, aš žinau, kad čia viskas jau. O sakysit, kai tie žydai va čia taip buvo susodinti tais eilės, tai ta apsauga stovėjo va čia per visą lauką taip ratu, ar kaip? Jo, ne ratu stovėjo, iš vienos pusės stovėjo, iš vienos pusės. Nu. Už antros pusės buvo malko sudėtas. Dažinu. Negalėjo nei prieit, malko, žinai, metrinės buvo sudėtas, tokios aukščios kitos malko čia jau, apsauga buvo. O sakysit, tai tos malkos jos visą laiką ten ir buvo, ir prieš karą, ar ne? Ten tie rastai sudėti. O sakyti, tai ta apsauga buvo daugiau va, toj kairėje pusėje, ar daugiau šitoje pusėje? Čia, šitoje vietoje, daugiau nuplento, čia buvo visa apsauga. Čia jeigu buvo susodintas, kai duos vien, tai čia apsauga daugiau buvo iš užpakalio. O čia jau, skaitos, jie duobė kasį, ir už tos duobės tai buvo malkas jau skaitos sudėti. Ar galėtumėte lietai eidamas parodyti, kur yra ta duobė? O tai dabar jis nuėjo čia parodys, jis tik, žina, jis ardė šitą sandėlį, va. Jis ardė sandėlį dabar. Jūs tik neskubėsite, Juozai? Nu, man atrodo, čia ne. Nu, tai taip bus. O ta duobės kersai tai buvo. Ile dyki lefos, ile te antu atraver komsa. Ile dyki se atraver pliuto agoš. Se te pat utuo, mes te antu... Palauk, sandėlis, kur paskutinį sieną dabar stovėjo tavo? Pagal dratą, ne? Leidyti leidernier miuk, tai antrepos, sėti pusė duobės buvo po sandėliu, pusė duobės laukė buvo. O sakykit, o apsauga irgi čia stovėjo šitą vietą, kur jūs stovite? To pusė niko nestovėjo, ne čia buvo malkas viskas. Čia stovėjo to pusė apsauga ir aš šito visai, kada buvo susodinti, va, jie. O sakykit, tai kiek tu buvo, kiek buvo tų apsauginių, kur jie kasė tą duobę, va, šitoje vietoje, kur jūs stovite, kiek jų maždaug buvo? Apsauginių? Tu apsauginių, taip. Apsauginių tu buvo, ne, daug labai, va, iš čia davė, tai tą duobę aplinkui, žinai, va, jie dirba. Tai čia skaitos ir ta duobė, kai dabar čia yra, va, pavyzdžiui, pagal tvorą, tai pusė vat buvo po sandėliu, o čia taip yra, mes toj valintių kapavėte, o pusė buvo laukė už to sandėlį. Duobės kersai tai buvo, ta duobė, kai aš pasakojau. O jie tą žemės, į kurią pusę mesdavo, kaip iškasdavo? Čia mesdavo į tą pusę. Ir žiūrėti plitų verlėt pat. Tą pusę mesdavo. O iš tos pusės šaudės kaip. O sakykit, jau kaip jie baiginėjo kasti tą žemės, tai ten... Tai tie kareiviai, jie jau stovėjo susireikiavę, ar jie vis dar aplinkui vaikščiojo? Ne, ne, vienam šone stovėjo čia. Jau kur kas bėgs, ar kur pabėgs, jau skaitos, jau čia kitur nenubėgs, pavyzdžiui, ar ant čia, va, jie čia tuo vietos. O čia sauga, tai buvo, tai vien malkas buvo, metrinės pasaulyje. O tai sakykite, va, tie žydai, ten kaip jūs pasakojat, kad buvo susisėdę, tai jie, kurioje vietoje buvo atsisėdę iš šitos pusės ar iš tos anos pusės, kur malkos buvo? Juk jūs šaudyti atvedė. Šitai, dabar gerai, o įsivaizduoju, čia dabar taip duobė buvo, o pavyzdžiui, o ta dabar asfalto kraštas, o maždaug yra, o. Tai o šitas, kai duobė. Tai jie te buvo eilės, o, sėdėjęs, kai to susodinti, o. Susodintis, kai to šis nugaras atkišė 2 metrų tarpio, jau 4 eilės buvo. O kai jau atvesdavo to žydų šaudyti, tai jos vesdavo
į šitą pusę ar į tą aną pusę, kur tas malkas? Jie buvo atvežti, atvežė, juos palika, susodina, apsauga stovėja ir jie čia duoda kasę. O jau kai šaudyti vedė, tai juos šaudė šitoj pusėj ar ten iš malkas? Šitos pusės čia kulkos, o dėl kolis kitaip stovėja, kai te, o tie sulpukai, o toliau, nu tai jau, jie turėjo komandas, kad vienus nuvyja ant duobės, skaitos, kad įsitektų, pavyzdžiui, nu, pasakykime, 20 metrų maždaug gal buvo ta duobė. Ilgė, gal ilgesnė buvo, nežinau, tik 2 metrų pločio. Nu tai, tos patupdydavo ant duobės, į duobę turėjo žiūrėti, iš nugaras, iš kulkos išduodavo, šaudavo, tie suvirsdavo, du pataisyti, su pataisys skaitos, tai, tai vat, kad lygiai būtų, kad tilpų į tą duobę. Vėl kita partija tai parį įvarė. O tai sakykite, tai jie šaudė iš tų kulkosvaidžių iš tenai, kur yra dabar tie stulpeliai, ar ne? Taip, taip, kaip su, tiesiai, vat, kai čia stulpeliai, bet čia, tai, kai išeinimo, tai laitelio tokia yra. Tai ta stovėjo kulkosvaidžius toliau, skaitėsi, jiems gulėjo prie kulkosvaidžių, niekur nesitraukė jisai. Ar jie turėjo prie tų kulkosvaidžių irgi pasidėję dėžutės su šoviniais? Nu, tai visko ten buvo, visko. O ar jie turėjo daug tų dėžučių, ar tik vieną tą dėžutę ten su šoviniais? Nu, va, tu nemačiau, žinai, negaliu pasakyti, bet jau turėjau pakankamai, ką užtektų jau tikėti. O tai sakyti, tas kulkosvaidis ten buvo su tom dėžėmis pastatytas? Jau kai tie žydai baigė iškasti duobę, ar jau kai jos tik atvežė, jau ten viskas buvo paruošta? Buvo pastatytas, kai jau pradėjo kasti duobę, kai susuvadino, viską matė jie, viską matė jie. Tai buvo bjaurus. O sakykit, kur jis buvo tuo metu, kai žydai kasė duobę? O čia kai plentas dabar eina, da čia už tų. Kai plentas eina, ir kitos mes pagal plentą atbėgau nuo arčiau, čia buvo kioska dar tokia, vat, nu tai mus nuvydavo, vaikščiodavo plentus, kai tos įvydavo, viską mes nežiūrėtumėm, kitas nematytumėm, o mes vis tiek žiūrėjom. O tai tas sakytės, kuriuos sakėte, tas kelias, tai jisai buvo ten už tų sisternų, ar ne? Iš kurios a tas plentas? Taip, tas plentas. Jo, čia, nu kai važiuojate už tų sisternų, čia tu jau tas plentas, va. Mes paėdom į tam švalę būdom, kaip jūs kantelė, kad jau čia pagaudomus nuvėjęs, mes nulekam tai. O tai sakykit, kai baigėsi visas tas sušaudimas, tie kariai dar pasiliko ar visi išvažinėjo? Jau kai sušaudė, dar viskas buvo, duodo kol neužkasi, niekur jie nedinga. Visi buvo kartu vėliau. Į tą duodą paliką, į paliką buvo, skaitos, dar kaupas. O paskui, nežinau, po kelių dienų, savaitės dėkių mes atėjom, lygu viskas jau. O sakykite, prieš jau užkasant tą duobę, ar jie dar tie kareiviai priejo pažiūrėti, ar yra likusių gyvų, ar tiesiog... Ne, jau nežiūrėjo, nieks nežiūrėjo. Tik stovėjo, kol tus du paliko, stovėjo, kol užkas padarė visą tą kapavytę, sakom, taip įliks vėlį. Viskui, kaip pasakau, buvo lygų išlyginta. Suvažinėta, ta buvo suspausta jau paskui. O tai sakykit, jie ten su tais sukmežymiais pravažiavo per tą duobę, kad išlygintų tą žemės? Ar... Aišku, kad pravažiavo, sulygino, būtų nebuvo nei kur tų žemų dėti. Su sunkvežimė, ar ne? Jo, suspaus. Žinok, nu žemės jau, mes kada jau atkasim sandėlį čia, kad statėm, tai skaitos gylė, tik prakasim 20 cm visi kūnai matytis buvo. Tai čia buvo su tais pačiais sunkvežimiais, su kuriais ir atvežė tos žydus, ar ne? Kad jie su jais ir pravažiavo? Ta, kada važiavo, pravažiavo, mes jau nežiūrėjom, nebuvom jau skaitos jau tas. Tik jau mes jau radom tą, kaip suvažinėta jau skaitos buvo. O tai sakykite, kaip jūs galvojat, jau kaip užkasė tą žudinių vietą, ar buvo vakaras, ar dar buvo tokie pavakarė šviesu, ar naktis? Ne, kai užkasė juos. Jau kai užkasė. Dienos laikė buvo, dienos laikė, gali sakyti, birželio mėno buvo, birželio pabaiga buvo. Dienos nežinau kokios tiksliai, tik birželio pabaiga buvo, šilta labai buvo ta vasara, žinokit, ir skaitos, kaip čia dabar jums pasakys, žėlį. Nu, jau ką užkasė, nu ir paskui pasibaigė viskas, va. Apžiūrėjo užkasta, padaryta, jie dinga, skaitos visi. O ant rytojaus paskui, ne ant rytojaus savaitį bėgė, mes atėjom nuo skaitos pažiūrėti, dabar pasitikrinti, ta duobė suspausta, suvažinėta skaitos, sulyginta, išlyginta, kur... O žinau, kad nebuvo tarsik nei technikas, nebuvo tokios, nei buldozerė, nei ten nieka, kad jie paskui užlygino, tai aš nemačiau jų.
O tai sakykit, ar jūs dar spės pamatyti, kaip jie su tai sunkvežimiai sulygino tą žemės, ar jau nebematėte? Ne, jau nebematėmas. Nu, žiūrėk, jie paskui pasklido, mus dabuoja, vis vaikė, čia tų pastatų nebuvo, viskas buvo aišku matytis viskas. Tai dabar čia tik buvo viens, da čia antras buvo, o čia trečias buvo, trys sandėliai buvo mediniai, vat pagalvo. Pasikeitė aplinka dabar, žinokit. O sakykit, kiek ten tų vaikų buvo su jumis? Kurie stebėjo? A, nu, buvo nemažai, jie čia mūsų vaikų kokie šeši, septyni tie vaikai, žinai. Čia stoties vaikai buvo skaitos, mūsų, nu, tokie bendramokliai skaitos. O sakykit, ar jūs buvot vieninteliai stebėtojai, ar dar buvo kitų suaugusių žmonių, kurie irgi iš kampų? Stebėdavo suaugusiai visi, žinai, bet, sakau, kai vaikydavo, neleisdavo vėl iš... Vydavo skaitos, tai vokiečiai skaitos vėlyti, policininkų buvo skaitytos, vydavo, pamatydavo žmogų arčiau, to jau, žinai, varo. O sakykit, tada, kai jūs tada atkasėte tuos kūnus, kai pamatėt, kad ten vis dar yra tie kūnai, tai jūs taip užkasėt ir palikot, ar jie buvo perlaidoti tie kūnai? Niekur nebuvo perlaidoti. Tai sakau, skambina į Vilnių, Vilnius ežojo Maskvą skambina, čia nesusitarė, atvažiavo, čia didžiausia to komisija skaitos. Dabar sandėlis jau buvo pastatytas, tai galas dar buvo nestatytas, kaitos, kaip kai tiek daug daro padaryta. Nutari, ką dabar daryti vėlį čia, ar juos išparlaiduoti, ar sandėlį statyti, nestatyti. Nu, ta komisija nutari, par tą duobę skaitos dėti geležinius tokius brusus, ilgus, ant tų brusų statė tokius polius, kai čia dabar tai sandėlė yra. Va. Ir išėjo taip. Va. Tai ta čia. Ta siena čia buvo, tai čia tuoj taip yra, kaip tos va. Kad tas būtų nenugriautas sandėlis, labai aišku, būčiau pasakęs tiek sandėlį. Nu tai panašiai, pusė už tvoros buvo, pusė čia po sandėliu buvo likę. Pastatė tą sandėlį ant tos vietos. Sakykit, o tai kada tą sandėlį nugriovė? O čia tas, kur sandėlis yra, dabar čia kur pasakoja. Sako, turėjau reikalų dar, sako, nemažai, sako, čia man dabar pasakoja, kai ten atėjom. Tas kitos pastatė paminkliuką, pakėlė jo toliau, matėte pakėlį? Tai 200 metrų iki žydų. Nu čia, čia palauk, o tas paminkliuks, vat yra, vat tam daite, matė pakėlį, šito kusė kelių. Tas paminkliuks čia stovėja ir kitos prisienas buvo lenta prikalta, vat kai sandėlys prisienas. Sienas, prisienas buvo prikalta, tiksliai. Tai tie kūnai ir likos vis dar. Jo, čia jie, čia jie. O sakysit, kai tu sušaudytų žydus, turėjo jie surikiuoti, tai visą laiką rikiuodavo tam pačiam eilėm, kad jie tilptų, ar paskui jau mes davo bet kaip. Taip, ne bet kaip, mes surikiuodavo, du įvarydavo, eilė, kai sušaudėjo, du įvarydavo į duobę. Lygiai sudėdavo, sudėdavo vienas už kojų, kitus už galvos, jau metrydavo, mes kai jau priviršau, spreja jau, tą tik labai mes matėm gerai, žinai, sudėję, paskui kai jau sudėję, tai paskui tie vaiščio, žinai, vokiečiai, čia su automatais, tu šalia, nieko jiems nesako, nieko jie, tarkšti su automatą vėlį, tie nuvirta antrą toje vailį, bėgte, turi bėgti, atbėgti vėlį, tekini vėlį atbėgdavo jie. Tokia buvo drausmė, tiek jie buvo žiaurį darė, kad oi. O tai sakykite, tie kūnai, jie buvo sudėti šitaip, ar vat šitaip? Šitaip kūnai, va. Duobė šitaip buvo iškasta, va, taip, o kūnai šitaip buvo. Eilė, va, taip, va. Eilėmis kaip šaudydavo, tai kiek ten maždaug tų žmonių? Nu, gal, žinai, nes kas tu mums čia būdavo po kokie 10 ar daugiau tų vėlį būdavo. O tai sakykite, jie tos kūnus dėdavo vienas ant kito, ar jie dėdavo, va, palei kitą, vienas šalia kito? Vienas ant kito, dėjo. Vienas ant kito. Dėjo, dėjo, taip kaip malkas dėjo, vienas ant kito. Gaila buvo žiūrėti ir bolis verkė visi šalia, kas matė. O sakykit, tie šaudytojai, tai jie pasikeisdavo, kai pavyzdžiui vienas iššaudydavo grupę, paskui ateidavo kitas, tas, ne, ar visą laiką būdavo tie tas patys? Vienas gulėjo prie kulkosvedį, kur šaudė, o du šalia stovėjo skaitos karininkas, trys ar nebuvo skaitos. O tai sakykit, tie kiti du, ar jie jam padodavo šovinius? Nu tai ten viską jau padodavo, tai įdėžės buvo tų šovinius, o kitur apsauga, tai visur buvo, žinai, tos buvo mokiniai vaikščio su automatais jie vaikščiojo, čia daug buvo jau pasakyti. O sakykite, taigi tas kulkosvedis įkaista, kai daug šaudė, ar jie turėjo kažkokį tai
aparatą ir įrankį, kad ataušinti tą kulką? Nu, ne, niekas netaušina, nematėm to ataušinti. Užteka jiems klausyti, tas didelis kulkos, ar jis, ne, tų sunkiųjų kulkos, ar kojyčius, kad jau tokia buvo. Tai jinai buvo su tom kojytėm ar su ratukais? Su kojytėm. Su kojytėm. Su kojytėm. Ačiū jums labai. Aha. Prašom. Tiek žinojau, kiek žinau viską tiesą, va pasakau, kaip mačiau viską, savo akims mačiau viską, žinai. Bet būdavo naktį neužmigom pasakai matėm jau.